Labą vakarą visiems. Labai nuoširdžiai malonu jūs matyti. Nuoširdžiai malonė išskirtina laiminga, linksma proga. Nes pas mus svečiuose žmogus, kurio pristatinėti beveik ir nereikia. Jisai ir nuotraukoje, ir už stalo, ir jį visi pažįsta, žino, kaip jo vardas, pavardė. O jeigu aš imčiausi pristatinėti smulkiau, tai aišku, susipainiočiau tarp jo apdovanojimų, kūrinių, užimtų postų, tarp tų postų, kurias jis dar užims, ir taip toliau. Žodžiu, labai malonu matyti Faustą Latėną, mūsų įsitį biblioteką. Galim pasveikinti. Kalbėsim ir apie knygą, apie jį, ir apie gyvenimą, ir apie muziką, apie kūrybą. Tam reikalui yra labai sutiko dalyvauti ir labai išmanantis šitas gyvenimo sritis ir sutiko vesti šį vakarą, tai Vilniaus viešosios Adomo Mickevičiaus bibliotekos direktorius Petras Durlys. Ir šiaip jau skyriaus vedėja, bet labiausia tai bibliotekos siela, ypač kas susiję su kultūra, menu ir komunikacija, tai Aldona Jelinė. Ir ką, pradėsim galbūt nuo muzikos. Šiandien mūsų tam tikra siela bus ir Miša Jablonskis, kuris užduos toną. Dabar, na, aš kaip jūs visi tik būt visių fanas. Ir kaip jis pats pasakė, ta muzika iš jų mėgimiausių žanrų. Ir pradėsiu nuo... šiandien bus iš vis žinomas dainas, beveik visos, kur aš dainuosiu. Šita daina yra iš tų, kurie, kada sako žydiška daina, visada pirmas viena iš pirmų pavadinimų, tai primina būtent šitą dainą. בעליך קש אברם, זוג מיידות להסכם, מתבל חטא ירף ארמנס, בית שבועים, עוגמם. מנקויים נוסקים פרקים שום גל, נוסקריך מנור זיסט, ונדוק מניר פלירדוס, ויפוטרר מן פרקיס. מצווי דגיד מן קיימוני, es hält mir kein Geweih. Oh, wie wär es Gott verloren, der weiß schon, was ich mein. Mein jüdischer Mann, was ist noch besser in der Welt? Mein jüdische Mann, oi, wie bitter, wenn sie fällt. Wie schön und lieb die Gnäus, als die Male ist durch. Wie treulich finster Welt, als der Gott nimmt ihr zu. In Wasser und Feuer, ist sie gelaufen, Parkin, zu halten im Kalle. Und das ist gewiss die größere Sinn. Oh, wie glücklich und reich ist der Mensch, als er hoch, als er schöne Matone geschickt von Gott. Meine Altenschke, jüdische Mann, du meine. Aidische Mama, tai yra Aidische Mama. Ne tik tai, bet Aidische Mama, čia yra kažkas specialaus. O ši daina, truputėlį kitos nuotaikos, yra apie ką? Nes jeigu aš būčiau, pavyzdžiui, fašeruotų žuvys, tai yra gefilte fish,
aš būčiau ant kiekvieno žmogaus stalo. Jeigu aš būčiau slyvų medis, aš duočiau visiems daug slyvų. Jeigu aš būčiau butelis vyno, tai aš pasakyčiau, nu, būkim linksmi. Jeigu aš būčiau geras svajonė, tai visi gyventų, pasaulyje gyventų taikoje. Вот, вадинси, а давай. Ir pristatydami įvairių miestų bendruomenėms,
knygą apie Faustą. Važiuojant ir atgal turėdavome daug laiko ir nuolat kalbėdavome. Apie gyvenimą, vaikystę, tėvus, Dusetas, Kauną, Vilnių. Vachtangovo teatrą, temų būdavo daug ir apščiai. Ir vieną kartą kažkaip palietė šaknis, kad kiekvienas žmogus gimsta turėdamas jau šaknis, nematomas, pagaliau gal net kitokias, kurių mes nežinome savo prosenelių. Ir paėmės mes su Faustu ir pajaukavome. Sakome, Faustai, na ką tu pats žinai, toks keistas vardas Faustas, lyg ir gal žydiškas. Kūrybą pasidomėjus galima atrasti ir žydišką muzikos dermę ne viename spektaklyje. Todėl tie, kurie atidžiai skaitėte afišą šio renginio, matėte, kad mes bandysime šiame renginyje ieškoti ir žydiškų Fausto primešakų. Bandysime, bet gal ir nerasime. Bet kartu tai tikrai pabūsime. Ar jūs ne prieš? Aprimus jubilėjus šurmuliu šitą čia skaidrėje, kaip tik ir matote Faustą, kuris filharmonijoje 60-mečio jo koncerte dėkoja žiūrovams. Imkime ir kalbėkimės apie jo kūrybą. O paskui apie viską, kas mums rūpės. Benagrinėjant Fausto muziką sukurtiems spektakliams, taiga atradau, kad žydiškąją temą muziko sukurta ne tiek ir mažai. Štai Šiaulių dramos teatre žydų tautos akaparintas spektaklis Dibukas vėl skamba Fausto Latėno muzika. Kauno kamerinėme teatre Diena ir naktis vėl spektaklis apie dviejų jaunų žmonių žydaitės ir rodos lietuvių meilės istorija vėl skamba Fausto Latėno muzika. Vachtangovo teatre nuo didingos Vachtangovo teatro scenos spektaklio metu nusišypsok mums viešpatę skamba Miškinių kaimo, Kauno, Vilniaus vietovardžių vardai ir vėl skamba Fausto Latėno muzika. Priminsiu, kad nusišypsok mums viešpatę geros prieš 20 su viršų metų buvo pastatytas ir Vilniuje. Taigi, Faustai, pirmas ir sunkus klausimas, iš kur ta žydiška tema tavo kūryboje? Tai, aš nežinau, čia matyt. Matyt, reikia galvoti apie tas šaknis, apie tos gerbus kažkurios, nes mes patys nežinom, kada jie prasimuša, prasikala žmoguje. Apie vienus aplamai aš sakyčiau, kad man buvo pats ryškiausias pavyzdys, tai buvo, kad aš susitikau Sankt Peterburge, buvo suvažiavę lietuvių bendruomenės iš visos Rusijos, buvo suvažiavę žmonės ir susitikimas buvo su jais ir buvo tokių bendruomenių lietuvių, kur jau ypač jaunesni vaikinai ir merginos, jie jau lietuviškai nebešnekėjo. Bet jie buvo tų bendruomenių aktyvus nariai, pirmininkais, ten žodžiu, kažkokiais. Jie reiškia, nešiojo tautinius drabužėlius, jiems rūpėjo apie Lietuvą. Tai aš tada pasakiau, sakau, jūs, reiškia, vat, per jūs, sakau, tai, kad jūs nemokat kalbos, tai tą kalbą galima išmokti, bet per jūs jinai, per jūs šaukėsi jūsų protėviai, tie, kurie buvo ten ištremti, tie, kurie, reiškia, mylė ar reiškia, ar buvo nužudyti, žodžiu, tai yra, bet per jūs ateina, tai, ir tai yra didžiulė paslaptis, didžiulė Dievo paslaptis, kodėl taip yra, kad per žmogus taiga nei iš jo, nei iš to, kažkas tai prasiskleidė, kažkas tai atsiranda poreikis, tai vienas taiga pradeda mokytis mongolų kalbos, tai dar kažkas tai visiškai netikėtai. Na ir tas, reiškia, sakykim, tai, kad čia yra šitie spektakliai išvardinti, galbūt čia dar ne visiškai pilna yra, bet mano ryšys su
su žydų bendruomenė ir su, su draugais, kurie buvo mano žydai, tai aš pirmiausia, tai jiems buvau paskyręs kūrinį dar Kaune ir kuris vėliau tas kūrinys išperaugo į kvartetą, kuris dabar yra grojamas ir Čiurlionio kvarteto yra grojamas visam pasaulyje, visur, reiškia, gerai priimamas, tai šviesiam atminimui. Visi, reiškia, tai priima šitą pavadinimą šviesiam atminimui, kad tai, reiškia, kažką išlydėjus vieną pasaulį, bet tai dar buvo tas kūrinys parašytas tada, kai buvom jauni ir niekas negalvojom, kad kažką tai reikės išlydėti vieną pasaulį, tiesiog buvo tokia situacija, kada puikiai žinote, buvo dvi žydų migracijos bangos, viena buvo ten kažkur taip 70-80, po to kita dar vėliau buvo ir mano geriausi žydų draugai, su kuriais aš mokiausi tuometinį grožio muzikos technikume, vėliau jis ten pasidarė, taip pasivadino, šiek tiek saldžiau, bet ten buvo technikumas ir mes, aš ateidavau į žydų šeimą, su Gryša Šliomas buvo mano geriausias draugas, mes su juo grodavom, jis mokėsi, artistas buvo, aš akordeonistas ir taip aš susidomėjau ir tą žydišką klezmerišką muziką, apie kurią minėjau, žodžiu, tai yra, grodavom žydiškose vestuvėse, nes reikėdavo ir prisidurti šiek tiek prie 12 rublių stipendijos, kurią gerai mokiausi, tai gaudavau, žodžiu, ir kartais norėdavosi ir pavalgyti, tai tenai, žodžiu, namuose ir pavalgyti duodavo. Ir tas man pavyko tokį didžiulį įspūdį ir prisiminimą, kad jo tėvelis, jis dirbo gamykloje, buvo jie paprasti žmonės, bet tas temperamentas toks keistas, jie visą laiką bardavosi. Ar jie ką nors meilės, mano klausai. Jie gal tenai ką nors ir švelniai aiškindavosi paprastai, bet toks vaizdas, kad visą laiką barėsi. Italijan. Jo, tai ir po to, kai jau mano draugas grįžo ir sakydavo, kai irgi su jais jau bardavosi, ir jam kažkokias pastabas sakydavo tenai tėvai, tai jis ant jų supykdavo, sako, vy visi žydai, a jai ivrei. Na, bet mes iš tiesų su juo labai daug draugavom, improvizuodavom, vaikščiodavom po naktinį Kauną ir dainuodavom. Ir kažkaip tai, reiškia, nu, kai ten milicininkai, tai mes tai daug, bet tai ir vyno išgerdavom toj kavinėj, kava ledai, reiškia, kur būdavo prie istorijos muziejaus, labai populiari, žodžiu, pirkdavom kastyti pas rūbininkus, būrininkus, taip vadinamus. Jau brangiau, nes jo nebūdavo, žodžiu, viską darėm, ką ir daro jauni žmonės, bet iš tiesų šalia to tokio, nu, matyt, visą tai krovėsi, mes iš tiesų daug ir mokėmės, ir daug dirbom, ir iš ryto būdavo, nu, tikrai iš bendrabučio važiuoti, ten pakankamas atstumas, to žiemos dar būdavo tokios kažkodėl tai šaltos, dabar šiltesnės pasidarė, ir tu jau 6 valandą turi būti, kad užsiimti klasę, kad būtų, nes po to jau nebegausi. Na ir vat, tokiu būdu, tai čia vienas aspektas yra tos mano draugystės, o kitas tai yra tiesiog jau labai paprastas ir elementarus, reiškia, kažkada tai mama sako, reiškia, o sako, mus tai kaime pravažiuodavo Lipskiotės, tai sako Lipskiotės, tai jau sako, tai kas, kažkaip tai nebūdavo, vienose šeimose yra labai šnekama apie senelius, prosenelius, tai nepaišo tos medžius, kur tenai atsišaknyje, neatsišaknyjo pas mus, matyti, ir buvo tas metas, kadangi tėvelis buvo ištremtas, jis buvo tas iš kaimo visą jaunimą tada, irgi suėmė visus jaunuolius, ar kaltino, reiškia, tą bandytais ir, reiškia, mano tėvelis buvo glavari bandai, nuteisė sušaudyti, bet po to pakeitė 25 metus, žodžiu, tai vat, praktiškai visą kaimo jaunimą jaunus jaunuolius ištrėmė. Tai ta mano mama buvo Lipskiotė, nors jau jos tėveliai buvo tėvelis Strazdas,
Ir čia vėlgi tam tikri ryšiai, reiškia, matyti yra ir su Antanu Strazdu, Strazdeliu mūsų poetu, nes jis yra iš to krašto. O reiškia, kas ką mama papasakojo, tai irgi, kada vokiečiai į kaimą atėjo, tai jau jie irgi kiti kaimynai sako, tu sako, bėg dabar, sako, reiškia, nes jinai buvo tokia pat baltaskūrė, tokia pat biškutį ryžavuota, žodžiu, nu, nelabai lietuvė tokia jau, kad jau, sakytum. Tai sako, mama prisimenu, sako, aš tik tai per miškelį bėgau gyvenį tą raistą ir dar kažkaip, sako, tai tos švilpė kažkaip pulkos ir kažkas va taip, nu, bet nieks per daug neieškoja, matyt, tokie buvo geri vokiečiai. Tai tik tai profilaktiškai pašaudė, profilaktiškai ir nuėjo tolyn. Tai va, bet nieks nieko toliau, ne, žodžiu, va tas tai, tėvelis, tai va mama tik tai apie savo šitą, kad jos senelis buvo žydas, tai pasakė, jis buvo krikštytas žydas, bet tai Jėzus Kristus irgi buvo krikštytas žydas. Tai, kad, tai, kad mes čia, tai nereiškia, kad tai daug ką reiškia, kad šita tauta iš tiesų yra išrinkta tauta ir kai man teko būti televizijoje ir dabar dirbti teatre Gešeris, teatras yra vienas iš gražiausių teatrų, kurį mes irgi rodėm, reiškia, tą mus iš viso priešpatį spektaklį, tai, žodžiu, neleis pameluoti ir Daumantas, kurį matau, kad iš tiesų tai buvo labai didžiulis įvykis ir Grigorijus Kanovičius, tiesiog jis buvo pats laimingiausias, manau, tuo metu žmogus, ne mes kūrėjai, bet jis, kada jo, reiškia, jo kūrinys, jo, reiškia, pagal jo romanus pastatytas spektaklis, atkeliavo tenai, kuris ir turėjo mums parodytas, atkeliavo kaip tie jo pjesės herojai, kaip tie, kur keliavo, reiškia, į Vilniaus, į Vilnių, į Lietuvos Jeruzalę, bet tai buvo tas žmogus paukštis, kuris keliavo į pažadėtą žemę, į Jeruzalę tikrą, tai va tokie gražų simboliai ir tai buvo didžiulis, na, kaip sakyt, ir didžiulis ir mano svajonės įsipildymas, kad tas spektaklis atsirado tenai ir dar Grigorijus Kanovičius galėjo jį pamatyti ir pasidžiaugti. Ir pasidžiaugė daugelis kitų televizijos gyventojų, ne tik atvažiavusių, ne tik emigravusių, bet jokų ir, kaip sako, vietinių tikrų, kurie skaito save galbūt kažkiek aukštesniais arba, reiškia, nu, matyti yra, kadangi jie ten ir taip senai būna, nes jie atvykusius vis tiek taip šiek tiek dar yra, kol kas, kol jie nesimiliuojasi, pilnai matyti tik tai vaikai jau atvykusių būna pilnateisiai tokie visiškai to šalies gyventojai. Bet tai yra iš tiesų šalis, kur kartais, aš atsiprašau, kad aš ne apie knygą, aš spėsim apie knygą, aš tik tai vat noriu, kadangi daugiau apie tą, kaip Paldonas sakė, net ir ne tiek šaknis, kiek apie tą gyvenimą, kurį aš mačiau ir kurį matau toj pačioj Maskvoje yra, kiek yra puikių žmonių, reiškia, būtent šitos tautybės, žydų tautybės ir vėlgi aš su jais labai artimai bendrauju, mes labai greit randam kažkokį vidinį ryšį ir mes, žodžiu, ir darom bendrus darbus, o reiškia, kas man svarbu buvo, aš irgi norėjau nuvykti į Jeruzalę. Man buvo toks, tuo metu, reiškia, ir gyvenime toks momentas, aš norėjau būti toj vietoj, kur, reiškia, buvo, kur reikia, arčiau Dievo nieko nėra, ta vieta yra. Tai, bet iš kitos pusės, vėlgi gal šitą kūrėjo fantaziją, arba kas nors kažkai, kai svajonė išsipildo, tai liktai ir tada pasidaro gaila, kodėl tu, reiškia, kodėl neišsipildė. Kartais žmogui geriau, man atrodo, gyventi svajonėje ir tame, reiškia, įsivaizdavime, kad ten kažkas yra, bet tai, kaip aš sakau, reiškia, nu, čia gal nebus šventvagiška, bet kai aš paliečiu Dievo kapą, aš kažkaip, jis man materialiai pasijunta ir kažkaip aš nelabai tikiu, o kai aš svajonės, aš tikiu pilnai. Aš matau, kad ten žmonės iš tiesų ypatingai iš Afrikos, kurie tenai, jie jau tenai ekstazija ir jiems jie, reiškia, tai, bet aš suprantu, kad tai yra
problema manyje, tai yra mano tikėjimo problema. Ir tas laikotarpis, tas sovietinis laikotarpis, aišku, mums buvo sudėtingas, augančiai kartais sudėtingas. Mamai ir tėveliai buvo lengviau, mama buvo labai tikinti ir kiekvieną sekmadienį mūsų broliai irgi kartais ir varu varydavo į bažnyčią, o kaip tu ten eisi, reiškia, kai visi kieme žaidžia futbolą, dūksta, o kaip dabar tu per kiemą eisi, užsidėjęs gražesnius marškiniukus. Taigi iš karto tavo mokykloje iš pradžių spaliukų organizacija, paskui pionierių organizacija tai pasmerks, arba taip ir, nu, bet taip ir būdavo, reiškia, paskui dar mokytojai ateidavo pažiūrėti, kas bažnyčios ten lanko. Reiškia, tas visą laiką slaptas buvimas, ėjimas į ten, reiškia, tai į bažnyčią irgi matyt, padarė mus atsargesnius, kaip aplamai mes visi, tie, kurie, reiškia, praėjom tą tarybinį laikotarpį, dabar jie nesupranta, kad iš kur pas mus tokia yra savisaugos instinktas kažkoks yra tiek pas žydus, tiek pas lietuvius, kad mes negalim paprastai eiti, mes stebėmės, kaip, reiškia, ypač anksčiau, dabar galbūt ir vakarų europiečiai iš kitų laisvų šalių, taip vadinamų, žmonės, jie eidavo neapsidairydami, nežiūrėdami, jie šiaip bendrauja ir eina gatve. O mes einam gatve ir mes vis dar pasižiūrim kažkaip, tai vis atsisukam. Kažkoks yra toksai, nu, nežinau net kaip paaiškinti, bet matyti, tai irgi jau genuose ir mūsų, ir iš tėvų persidavė. Ir nes nežinai, kas tau gali atsitikti, nežinai, kas tave išduos, ir tas yra iš tiesų buvo genialus Nekrošiaus spektaklis Ilga kaip šimtmečiai diena, kada buvo visas kaimas sustatytas ir sako, tai kuris pasirašė, tai man labai, tas labai tiko būtent tėvo situacijai, kada visą jaunimą supakavo angavadystai ir, reiškia, o po tos tėvo mama iš Minkiškių ėjo pėsti iki Vilniaus, tai yra 150 km, nešė jam, reiškia, džiūvėsiu kad, nu, tai yra mamos pasiaukojimas ir apumai mamos meilė, kas tai yra, reiškia, vėlgi yra įnišę mamalą. Tai, žodžiu, taip kad tas, kaip sakau, to spektaklio, kada liepia iškišti visiems liežuvus ir pas vieną liežuvą, reiškia, matosi nuo cheminio kaštų palikęs tas mėlynas liežuvis. Tai toks, nu, labai stiprus ir meninis ir įvaizdis, reiškia, tas ir labai buvo tikrai labai stiprus geras spektaklis, taip kad nežinai, kas tave išduos, nežinai, kas tave, reiškia, kas tau koja pakiš, atrodo, čia pats geriausias kaimynas ir dėl to tokie nepasitikėjimas. Aš tikiuosi, kad galbūt toj va, dabartiniai kartoj, kuri galbūt nu, dar 5 metus buvo augo sovietiniai, tai va tie, o tie, kurie dabar net nežino, jiems jau 25 metai, jie, reiškia, net nežino, apie ką mes kalbam, jie, reiškia, nu, taip kaip mums tėveliai pasakodavo apie Smetonos laikus, tai mes irgi nelabai suprantuom, kas ten mums tai Smetona buvo kaip kažkoks tai toks, nu, idealas, nu, iš tiesų, laisvos, tai šalies, laisvos valstybės idealas, o paskui sakydavo, kad va, tai ten irgi, mes irgi visi va, sunkiai vargom, dirbom ir taip toliau, kad tai iš vienos pusės idealas, iš kitos pusės žmonės iš tiesų labai sunkiai gyveno, ypatingai kaimuose. Tai va, tai žodžiu, daug paklaidžiau nuo televizijos Jeruzalės iki Mikiškių. Dėl Fausto vardo tai tikrai galiu visiems pasakyti, kad čia ne dėl to, kad buvo mama Lipskiotė, o dėl to, kad gretimam kaime iš gretimo kaimo buvo kilęs ir dabar ten yra jo, reiškia, irgi sodyba išlikusi, tai poetas Faustas Kirša ir jis atvažiuodavo iš Kauno laikinosios sostinės tuo metu, atvažiuodavo į savo gimtinę vasarą, kaip mes dabar patostogauti ir mama būdavo ten paaugliukė, ten kiek jį matyt buvo 12-13 metų ir matydavo einantį poetą iš Kauno su skrybėlė, tai buvo į toks įspūdis, kaip visą, kad ten žodžiu įsimylėjusi, kaip dabar merginos įsimylė, kažin kokius artistus labai garsius, žodžiu,
ar Budraitė, ar Damaitė, jau šnekam buvo, tai ten visokius DiCaprio, arba dar kažką, tai žodžiu, kabina nuotraukos temos, tai va, tie buvo toks įspūdis, kad tai kažkodėl tai, nu, Algiukai vyresniam broliui davė Algirdas, ir kad tai būtų lietuviškas tikras vardas, nu, man davė Faustas. Su Faustu mane nekrikštėjo kunigas, nes kažkodėl jie pasirodė, kad čia ne šventas vardas. Nors paskui įsiaiškino, kad net yra vos ne trys vardinės Fausto, žodžiu. Tai mane pradeda sveikinti. Yra dvinukai, Faustas ir Jovita, mano brolis, pusbroliai yra kaip ir dvinukai, tai dar irgi Faustas ir Jovita. Žodžiu, paskui dar yra vasara vienas paustinės, nu aš tai švenčiau rugsėjo mėnesį, nes ten arčiau žydiškų religinių švenčių rugsėjo yra. Tai žodžiu, toks. Taip, kad čia yra kaltas Faustas Kirša ir iš tiesų vėlgi liūdno liūdėsio persmaltai jo kūryba, liūdnas galbūt ir tas likimas, tas irgi vėlgi emigracija, vis laik mes emigruojam, kai tik tai nepriklausomybė, visi, reiškia, tai juk ir ta pirmoji nepriklausomybė, tai buvo emigracijos metas, tai yra, kiek Lietuvos išvažiavo į Ameriką, į tą pačią Angliją, į Vokietiją, visur daug išvažiavo, tai, nu, tai galimybė. Kai atsidėlė sieno, žmonėms atsidėlė galimybę važiuoti. Ir dabar, aišku, mes skausmingai reaguojame į tą emigraciją. Vėlgi, jeigu paralelė daryti su tais dviem etapais žydų emigracijos, kada Tarybų sąjunga tenai atidarė sienas ir kai visi krovėsi į tas mašinas ir spintas, ir rūbus, ir visa kita, ir tiesiog pasikraudavo tos vadinamus brozovikus ir jie varydavo, važiuodavo iki Austrijos, ten kažkur taip po to sartyrovačinai išskirstydavo, vieni ten, vieni į Izraelį, kiti laimingesniai į Ameriką iš karto galėdavo patekti, vadina, bet tai yra, mat, irgi mūsų tautų kažkoks yra labai artimas ryšys, kad mes visą laiką kažkur tai dalis tautos išvažiuoja, dalis tautos iškeliavoja, dalis tautos tiesa, žydai iškeliavo sugrįžti, o mes iškeliavome į pasaulį, reiškia, nu, kad aš tikiuosi, kad ir iškeliavę žydai, vis tik tai jie sugrįžė, nes jeigu ne žydai, tai Lietuva tikrai nebūtų turėjusi tokių pasiekimų, kokie buvo pasiekti aplamai per visą Lietuvos istoriją. Ir nevėltui jie buvo pakviesti čia ir buvo su visom lengvatom, ir kad tik tai būtų čia ir kad tik tai padėtų mums, reiškia, į savo tuometinę valstybę padaryti vieną iš vedančiųjų valstybių Europoje. Taigi, iš tikrųjų, Fausto įžanga jau pasako, koks žmogus yra be galo plačiai, giliai mąstantis, matantis ir gyvenimą, ir mūsų problemas. Ir kaip iš tikrųjų supranta, koks sudėtingas tas pasaulis, tai aš, kadangi kaip esu bibliotekininkas, tai norėčiau truputį ir pristatyti knygą, kuri yra apie Faustą Latėną. Tai knyga, tarp kitko, aš sėdžiu ir matau, kad ir kažkuo panaši, va, kaip Faustas dabar kalbėjo, tai jeigu knygą skaityti, tai labai viskas panašiai ir būtų. Tai nėra nuosekli knyga, kad ar Fausto ten jo biografija, ar jo kūryba taip ištisai, bet tai yra, keičia bičiulių, draugų, pažįstamų, garsių žmonių pasisakymai, juos keičia Fausto Latėno atsiminimai, juos keičia artimųjų atsiminimai, juos keičia autorių kažkokios įžvalgos apie patį kompozitorių. Iš tikrųjų, tai yra knyga, kurią įdomu skaityti, todėl kad, na, kas jau kas, bibliotekininkas, tai turi progos pamatyti daug tų knygų ir pačiupinėti bent jau kitas ir paskaityti, tai kada atsiverti, bet kurioje vietoje gali pradėti skaityti ir užverti knygą, pradėjai paskui paimti, vėl kažkur skaitai ir visur be galo yra įdomu. Gaila, kad dabar pritemo ir negalėsiu gal pirmos ištraukos paskaityti, tarp kitko knygą čia turėsime mes irgi ir dar Faustas, kuo ilgiau jis kalbės, tuo labiau suprasite, kokia be galo gali būti įdomi ir knyga, nes knygoje irgi labai daug tokių faktų, kurių tiesiog mes niekur kitur nerasime ir nesužinosime. Tai gal vis tik tada dar norėčiau sugrįžti prie knygos, gerbiamas Faustai, trumpam, ir kaip jūs galvojate, ar ta knyga
atspindi visą tai, ir iš tikrųjų, ar tai sutilpo visą tai, ką jūs pats galvojot, matėt, norėjot, kad tai būtų parodyta, ar dar galima laukti daugiau įspūdžių, nes kada mes kalbam apie kultūrą, plačiąją prasme, tai Faustas Latėnas, pamatęs pusę pasaulio, sakykime taip, jo, ir pažinęs kitas kultūras, ir jis jas gerai pažinęs, tai be galo giliai suvokė tą kultūros prasme, reikšmę, kaip yra iš tikrųjų. Na, prieš renginį Kotryna manęs paklausė, aš interviu davau radijui, jinai paklausė, sako, tai kažkas čia prieš kelis mėnesius ar daugiau aš buvau pasakęs, kad aš knygos neskaičiau, tai paklausė, ar aš ją perskaičiau, sakau, kad aš jos dar neperskaičiau, ir aš sakau, galiu pasakyti, kodėl. Tai nėra kažkoks tai, reiškia, toks pasipūtimas arba dar čia, kad čia ne. Dėl to, kad tenai tie žmonės, kurie toje knygoje apie mane kalba ir apie kurie pasisako, reiškia, tai jie yra, nu, visi mano, taip sakant, mylimi, artimi žmonės. Ir jie reiškia, pagrinde kalba apie mane, aš taip įsivaizduoju, kad, nu, nesakau, kad aš viskai, visiškai nevarčiau. Nu, aš ypač atsiverčiu tą vietą, kur mes su, kur vat, buvo parodyta su tėveliai stovim, prie Vidimino pilies, kur mes dar kokie mažiukai, kaip aš sakau, kai ten matau, kad aš su broliais, su tokiais tais marškiniukais, tokiais trumpom rankovėm, tai paskui kažkur prisiminiau, kad tos jau, kai brolis išaugo, tai aš tos marškiniukus nešiojau, kaip ir tuo metu buvo, kad tai, kas išaugo, tada jaunesnėm perino vaikui, visi rudeliai tai buvo, žodžiu, tai taip, kad mintis pabėgo, bet ne, tai aš suprantu, aš sakau, dėl to neskaičiau, bet dėl to, kad tie žmonės, jie, nu, kažkaip tai čia tikrai nieko blogo apie mane negalėjo pasakyti. O dar nesu antiek reiškia, nu, pavadinkim, irgi pas pavartojo tą žodį, nukvapęs, ir va, nesu dar antiek neadekvatus, kad tik tai skaityčiau, ką tu mane, kaip gražiai, man, kaip gerai, nu, tiesiog, reiškia, nu, sėdi ir džiaugiesi, nu, kaip čia tu mane taip gražiai pasakė, nu, dar aš esu, taip jaučiu, tokiam amžiai, kada man reikalinga kritika, kada reikalingas iš kolegų kūrėjų pabarimas, galbūt net ir kartais griežtesnis žodis, ir tai užveda, tai priverčia dirbti ir eiti į priekį, susimastyti kartais priverčia, tai kad dėl to aš sakau, reiškia, kad nes, pavyzdžiui, ką mes, vat, geriausi mano metai, sakykime, buvo pirmieji ir buvo klausimas kažkada tai apie tai, kokie jūsų geriausi metai, vat, kūryboje, tai yra pamai, tai sakau, mano pirmieji 10 metų Lėlės teatre, ir aš tada džiaugiuosi matydamas Petrą, tai vat, su jo kursu, kai pradėjom dar mes tuometiniai konservatorijai bendradarbiauti, ir, žodžiu, jiems sukomponuodavo ir sceniam judesiu ir visa kita, žodžiu, tas ir po to Lėlės teatre, taigi būdavo ir visko, ir su Lėlės teatru buvo ir pirmos gastrolės, ir išvykos į užsienį, ir tas visa tai buvo įdomu, ir būdavo, ir kiek ir naktų ir kortom pralošta būdavo, bet visada iš ryto jau bėgdavom į repeticiją, ir būdavo tos sveikatos ir visko. Ir ne tik kortų, bet jeigu yra kortos, tai turi būti ir vyno, arba alaus, nu, tai tas, tai čia, kaip sakydavo, tai ar buvo pas jūs bohemiškas gyvenimas, nu, tai kaip esi įsivaizduoja, nu, būdavo, aišku, visko buvo. Nu, tai visada, visi mes buvom jauni, visi patrakę, eidavom į tuometinę dailės akademiją į šokius, nes ten buvo patys geriausi šokiai. Su Kestučiu Antonėliu ir Navakovu grupė muzikuojama, tenai buvo tokios ir diskotekos, o paskui iš tenai ateidavo į muzikos akademiją, irgi pas mus irgi būdavo, į konservatoriją irgi būdavo įdomių renginių, žodžiu, ir kažkaip
Tai vat visko būdavo, ne viskas dar surašyta, ne viskas sudėliota, bet tai tas, kas yra, tai yra pagrindė apie kūrybą. Ir tai yra, nu, o istorija, neškite tokia biografija, tai yra, sako, man tai yra svarbiausia, kad yra tėveliai, apie tėvelius yra viskas pasakyta, patys geriausi žodžiai, seneliai mano, reiškia, kaip ir, sako, dar vėl, sako, tai vat, ypatingai kur nors, vat, kaip minėjo, arba Rusijoje, arba Izraelyje, kaip buvo, arba kitose šalyse, tai jūs ir matyti iš kažkokios labai, vat, muzikalios, inteligentiškos šeimos, nes abu vaikai, menininkai, sako, pirmiausia, tai tarybiniais sovietiniais laikais ne viskas buvo taip ir blogai, nes buvo tokia mada, kad visi buvo mada visus vaikus atiduoti į muzikos mokyklą, kaip sako, reiškia, pagalona, reiškia, nesvarbu, nori, nenori, ir į muzikos mokyklą, tai, žodžiu, tai ir broliukas mane, ir aš ir visas kiemas ėjo, paskui, reiškia, jeigu jau ten sportą pasirinkit, tada jau. O jeigu ir sportai gabus, ir muzikai gabus, ir chorai gabus, tai reiškia, tu į šešis būrelius vaikštai, visur būdavo eini. Tai tas, vat, nebūtinai turėdavo būti tėvai muzikos profesoriai arba, nežinau, kažkokie tai kitų sričių menininkai. Tai kad, vat, būtent atsirado labai daug grinuolių ir, pavyzdžiui, nu, paimkim ir tą patį, kaip aš sakau, tai yra unikalus reiškinys Lietuvos, tai yra, nu, mūsų Juozas Erlickas, tai yra unikumas, mes net nesuprantam kartais, ką mes turim, reiškia, tai tvarkoj, mes įvertinam nacionalinę premiją ir viskas, bet tai yra, nu, kažkas tokio iš fantastikos sričių, bet kartu, vėlgi, nors jis ir žemaitis, nors jis yra toks ir nieko nekalbantis, nors ir. Bet aš jo jumore matau ir girdžiu daug žydiškų dalykų, nes žydų jumoras yra, nu, kaip sakoma, irgi aukščiausios rūšies. Nes visi anekdotai, kuriuos mes girdime dabar, ar tenai, atseit jie yra rusiški, ir dar ypatingai, jeigu intelektualus, tai yra rusų žydų anekdotai. Tai yra, reiškia, ypatinga tauta. Su giliu liūdesiu, su giliu, reiškia, vėlgi, aš jau Kotryna nesutiksiu, aš kai ką pasakau ir perduodu iš mūsų interviu, nes jie apie ją pasakė, kodėl, ar iš tiesų muzika gimsta iš kančios, ar iš dar kažkos. Aš pasakiau, kad jinai gimsta iš liūdesio ir iš ilgesio pagrindė. Manyje, man tai yra svarbu. Ir dėl to, reiškia, net ir linksmos dainos, kaip ir pas žydų klezmerius, jos yra praktiškai visos minorinės intonacijos. Jos yra liūdnos intonacijose, bet kažkokia turi šviesą, žodžiu, tai vat, kaip ir lietuvių liaudės dainos, ir vat senos lietuvių liaudės dainos, jis yra ir šiek tiek ištestas, liūdnos, vėlgi tas, ar gauštantį aušvelę, ar dar, žodžiu, daug to, net ir sutartinės, ir tos, ar tai turėtų būti linksmos, bet kažko jos labai liūdnos ir dramatiškos yra, žodžiu. Taip pat paklausė apie knygą, aš vėl labai kurio. Žydiškai atsakiau visų gerai. Tačiau Faustai, nežiūrint tavo požiūrio, skeptiško, kad tu čia nesiruoši, kad čia tave girtų, gal per anksti ir dar knygos neskaiti, kritikai sako, kad būtent pačios jautriausios, pačios gražiausios šitos knygos vietos yra tada, kai pats kalbi apie savo tėvus, tėviškę, apie gamtą, apie tas apylinkės, žodžiu, ir apie savo šeimą. Vakaro pradžioje sakiau, kad šiais metais švenčiate su Ramute irgi lyg tai buvimo kartu jubiliejų. Čia nuotraukoje yra dvi nuotraukos, žiūrovams specialiai rodau. Skirtinguose laikmečiuose, viršuje gal prieš 15 metų, o čia paskutinioji nuotrauka jūs filharmonijoje gegužės mėnesį, kai buvo jūsų jubiliejinis koncertas. Ir štai tik pakito Ramutės šalia jūsų sėdinčios plaukų spalva. O šiaip atrodo laikas jūsų nepalietė. Esate menininkų šeima daugelį metų kartu, išlikote kartu. Užduosiu gal standartinį klausimą. Na, žmonėms įdomu, kaip du menininkai turintys ambicijų, nes jūsų Ramutė yra
vis tik žymi menotyrininkė, Vilniaus dailės akademijoje dirba, gyvenime yra pasiekusi šiauto šioje srityje. Na, kaip sekasi derinti būti, kaip sekasi auginti vaikus, ar du menininkai plovė vystyklus, ar dabar du menininkai atsistoja kepa kiaušinienę kartu, ar lieka tam laiko? Kažkaip labai daug priprovė čia tam perskainintams tokių dalykų. Man atrodo, jeigu yra šeimoje du menininkai, tai jiems reikia kuo mažiau būti kartu. Esu girdėjęs. Nes greitai gali viskas išvirsti į ginčą, ginčas perėti į barnį, barnis dar į kažką, tai ir tada žiūrė konfliktas ir nesišneki vienas arba tenai. Arba vienas arba kitas bandai išnekinti, nes mano charakteris yra nekonfliktiškas ir aš ne, ta, reiškia, nu, ne, labai nemėgstu bartis, man geriau paprastai viską išsiaiškinti ir kad ir skaudžiausius dalykus, bet be jokių tenai emocijų, tokių beitališkų indų daužimo, kol servizo nesudaužo, to ten visi yra viena. Taip kad pirmiausia, reiškia, kad jeigu yra menininkų šeimo, reikia padėti žmogui, reiškia, jeigu tau jėgų užtenka padėti kitam esančiam šalia, arba kartais patarimais ir netrukdyti, tai yra labai daug. Lygiai taip pat kaip ir man, aš tikrai stengiausi niekad namuose netrukdyti savo pianino garsais, grojimais gamo arba ten dar kokiais nors bandymais. Ypač šio laikinės muzikos, dodekofoninė ir klasterės, tai ten gali iš proto ir kaimynus išvest. Aš paprastai tą, kaip ir minėjau, tą pirmą dešimtmetį aš visą laiką dirbau, tai lėlės teatre turėjau, o po to, reiškia, net ir mano vaikai nematė manęs namie grojančio, kūrančio, nes aš, nu, aš negaliu namuose dirbti, man reikia kažkaip išeiti iš... Namai yra namai, namuose reikia būti, namuose reikia gyventi, būtent pasišnekėti, pavakarieniauti, papietauti, bet darbui reikia išeiti kažkur kitur, kaip ir visi, mes atsikeliam ir išeinam į darbą. O reiškia, dėl to aš jau sakau, aš namuose, ne, nu, jeigu man reikėtų atsikelti ir eiti rašyti muziką namuose, tai aš nueičiau kavos gerti, po to vėl kavos gerti. Labai sudėtinga yra, taip kad, na, o, nu, aš, sudėtingas klausimas, nu, kaip čia visiškai irgi nepriklauso menininkai, ne menininkai, nu, jeigu du žmonės randa savyje, reiškia, jėgų ir ta meilė, kuri po to, kaip sako, būna meilė, po to jinai pereina į anipusę simpatiją, po to į pripratimą ir jeigu tu gali, reiškia, o tai viskas yra laikas, tai meilė, kiek sako, 3 metus tęsiasi, paskui po 3 metų, reiškia, kažkas atsiranda dar, jeigu tie jausmai išnieka ir taip ir prailgo iki tų 30 metų. Ir tikėkimas, kad tai tęsiasi dar ir toliau. Bus ne 30, bet gal bus jau 40 ir daugiau. Taip kad... Mes to tikimės, visi vėl nefausiu ir palinkėkime to, kad dar 30 metų kartu su Ramute gyvenu. Ir ant daug gražios meilės gaidos, mes vėl pakvieskime mūsų mišą, muzikinį teatro prašymą. Žinoma, mokykla, mokytojai skundžiasi, kad vaikai ten labai gerai mokosi, ten disciplinos nėra, siunčia ir toliau. Bet tik tai vienas vienintelis muzikos mokytojas. Jam viskas tvarkoj, visi dainuoja, visi sėdė ir atveikas nėra, ir sakė, normaliai, visi apstoja, sako, kaip tu taip pasiekiai iš vis. Jisai, labai paprastai, bet jeigu kas nors išvežiu, kaip sakant, jau išėjo, aš iš šono, kaip sakant, to pakeliai. Nu, bet jau sakau, jeigu tai teksisi, tada sakysiu tavo mamai, kad tu turi talentą. Į gyvenimą vaidins nebus. Gerai, nu, šitą dainą, kurią noriu patartinę,
daug filosofijos, ir daug lygos, ir netgi... Jeigu sunku ant širdies, jeigu siela skauda, paink ir gerk lechaim, lechaim tai yra už gyvenimą, sveikatą, tai ta. Bet jeigu nėra, jeigu vynas baigėsi, išgerk vandenį, vandens, vanduo yra gyvenimas, o ko dar reikia žiūrėti. O priedainis yra, tegu ateina Mesija. Zolšui, komandai gyvūnai. O antras posmas yra, kad tėvas viršui padaryk tai, kad kada Mesija ateis, tai nebūtų truputėlį per vėl. Ungesot avon harzen machnen ole chayim Oder mit los die Truhen singen mir a Lied Sie sind nicht auf ein Gissel trompen, wo wir trinken Mai Mai Chai ist die Chai, wo es tat noch der Lied So schön kommen die Geule So schön kommen die Geule So schön kommen die Geule Moschiach und schön bald So schön kommen die Geule So schön kommen die Geule So schön kommen die Geule Moschiach und schön bald Sie sind dort und kommen ich ein sehr kein Naromi Als wir sind die Moschiach Gicher kommen wird Oy du tater u ilimu stet bne rachmoni Az Moshiach zoin kumen a bisele zu spe So schön kumen die Geule So schön kumen die Geule So schön kumen die Geule Moshiach kum schön baut So schön kumen die Geule So schön kommen die Geule, so schön kommen die Geule, Moschiach und schön Baum. Es tanzen Bämer in die Wälder, Sternen auf dem Himmel. Rebis Reul, der Mechun, trägt sich in der Mitt. Aus dem Dicken Moschiach, wohnt sich tief und drinnen. So lernt der Herr unser Tfile dicke Lied. So schön kommen die Geule, so schön kommen die Geule, so schön kommen die Geule, Moschiach und schön bald. So schön kommen die Geule, so schön kommen die Geule, so schön kommen die Geule, Moschiach und schön bald. So schön kommen die Geule, so schön. Kommen die Geule, so schön, kommen die Geule, Moschiach und schön bald. So schön, kommen die Geule, so schön, kommen die Geule, so schön, kommen die Geule, Moschiach und schön Nu, o šį antrą dainą tai bus ne vieną dainą, tai bus populiai iš visų pusių. Pirmai, tai yra tokia grinai litvakiška dainelė. Tai gyvė kažkur tai vat, čia aplinkui. Žinoma, vadinasi, iš Vasa Keršina, juodos trešnytės. Tokios kuligenčių tipi dėlė, gražiais mergaitės prisirkusios trešnės paima, o žaliai tegu savo kabo. Gražiais mergaitės paima žmonas, o negražiais nu, dėlus ar ne.
Jeigu aš nemoku šaukti valsą, tai kam man tas valsas? Jeigu mane nemylė ta mergaitė iš kažkur tai burti, tai man, kam man tą mėlė? Nu, tokia maždaug dainelė. Antra yra, kur man paimti truputį laimės, viskas aišku. O jau trečia, visi jau žinot, ir aš norėčiau, kad netgi pridainį tos dainos su manimi, nes netgi ir pridainį turi. Pasistengsi. Jau turbūt visi žino apie ką. Švalce kiršela chrestnam, ungrime losten štein, šeinem meidelach nemmen, umise losten gein. Oj, veis mir, und veis meine Borio, a liebe obit gefühlt, hunnitem reifer flio, Устойми ди польке, мазурке, а станцем танцих зиништ. Устойми на смейну фурке, а зли бы липси ништ. Ой, бейс цу ми, бейс майне борьё, а либе обид гефини, пуленьке драйфер плио. На айрванец, а станцу танцих и ништ. Востой ми на смейну фуншилец, а зли бы липси ништ. Ой, бейсу ми, бейсу майне борьё, а либе обыл кефир, буреньке драйфер плыё. Солнце шандреем, умрегем май мазл цури. Дивея зисто пашапу, фарала меньшен лай. А у нем ме написале, хоче запису, у нем ме написале гли. А у нем ме написале, хоче запису, у нем ме написале гли. Штет, а Боге, штет, а утра. Агансена, венет су немен, унит па шемен, венет су немен, унит па шемен. Тумбала, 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 лайке, тумбала, лайке, штимбала, лайке, тумбала, лайке, френет зон сайн. Мейду, мейду, и хвил парен фрегун, воскен ваксен, ваксен он регун, воскен бренен, Unimer Herr, Osten denken, Beinen und Trenn. Tumbala, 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 laike, Spielbala, laike, tumbala, laike, Reben so sein. Narische Woche, was darfst du fragen? A Steinke wachsen, wachsen und Regen. Liebe gebrennen, Unimer Herr, Harzten denken, Den Beinen und Tränen. Tumbala, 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 laike. Tumbala, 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 laike. Tumbala, laike, spielbala, laike. Tumbala, laike, freilich soll sein. Tumbala, laike, spielbala, laike. Tumbala, laike, freilich soll sein. Biografija ir iš tikrųjų Faustai teko visą gyvenimą be muzikos dar ir dirbti labai dažniausiai atsakingą darbą. Tai ir įstaigų vadovas, ir kultūros viceministras, ir vyriausybės patarėjas kultūrą, ir ministro pirmininko patarėjas kultūrai, ir kitos atsakingos pareigos, ir vėl ministro pirmininko patarėjas dabar, ir aš dar norėčiau
pasakyti visiems tokį įdomų dalyką, kadangi mes kultūros darbuotojai, na, paskutinius 3 metus kultūros darbuotojams yra kelinės lyginimai. Tai pasakyčiau, kad šio žmogaus nuopelnas yra iš tikrųjų labai didelis, todėl kad pas premjerą mes patenkam per Faustą Latėną, nu jam reikia papokyti. Nereikia eiti kaip mokytams į gatves, ten mojuoti, mosuoti ir daryti kažkokį ypatingų žygių, bet nuėjom, Faustui Latėnui advokataujant, mes sutarėme, tai dabar būtų ir klausimas toks, kada jeigu šeimoje su žmona menininkė reikia būti kuo dažniau viens toliau, kito vienas, kuo toliau, tai yra darbas ir kūryba. Tai kaip čia dabar su tuo darbu ir kūryba, ar glaušiau, nes parašyti per 300, muziką per 300 spektaklių, tai yra labai daug. Na, parašyti daug muzikos ir tapti nacionalinės premijos laureatų, na, tai ne kiekvienas tą gali pasiekti. O čia visą laiką aš dirbant atsakingą darbą. Kaip čia tai gali būti? Aš irgi pradėsiu prologu, mėgstu čia. Žydiškai čia tiek. Čia irgi anekdotas tas, kai Knesete iškėlė klausimą apsvarstymui, sako, ar galima, reiškia, pas mus Knesete į klausimą atsakyti klausimą. Svarstė ir atsakymas buvo toks, o kodėl ne? Tai vat, apie tos plojimus dėl kultūros darbuotojų, tai aš aišku galėčiau pasakyti, kad jo čia reikėtų paploti visoms partijoms ir visam Seimui, kuris galutinį sprendimą priėmė. Tai mano misija buvo paprasčiausiai žmogiška misija ir ta, ko mane mama išmokė, tą aš ir darau visą gyvenimą. Tai, ką aš pažadu, aš stengiuosi išpildyti, jeigu aš tai galiu išpildyti, aš pasakau, kad aš to negalėsiu padaryti, bet niekada žmonių neklaidinu ir nevedžioju jų, reiškia, už pažadais, kad aš čia būt, vat rytoj, o rytoj dar poryt ir taip toliau, ir taip toliau. Čia yra pats klaidingiausias elgesys. Geriau žmogus žinotų, kad šito nebus, tada jis ieškos kitos išeities. O ne, reiškia, bus pastoviai, reiškia, užbūrimas kažko. Tai buvo dėl darbo, tose valstybinėse įstaigose arba teatrų vadovais, tai vėlgi, na, galima prisiminti šiek tiek istorijos, nes vėlgi aš viskas prasidėjo Lėlių teatre, kai puikiai žinom, kad tuo metu po aukštojo mokslo baigimo būdavo, reikėdavo atidirbti 2 metus pagal paskyrimą. Tai kadangi aš jau dirbau, stažas mano buvo jau žymiai anksčiau, kūrybinis, tai reiškia, nuo 76 metų su Irenos Bučienės pirmus spektaklių didžioji, reiškia, tai Piteris Penas Akademiniam teatre, tai mano pirmas spektaklis, tai yra vienas iš jubiliejų irgi, nes dabar 40 metų nuo pirmo mano spektaklio profesionaliam didžiuliam teatre. Tai va, kadangi man reikėjo ateiti dirbti Lėlės teatrą, tas įsitėsė nuo 2 metų, įsitėsė iki, kaip sakau, 10 metų ir tai buvo patys geriausi ir mano kūrybiškai metai ir eksperimentavimo muzikinė, nes dirbant kartu su tuo metu atėjusiu būtent Petro kursu ir dirbant su tuo metu žvaigžde augančia, ar jau užaugęs, esu dėlnice, nežinau, irgi savo teatrą kūrintį su Vitalijom Mazuru, tai buvo iš tiesų mūsų Lėlių teatro aukso amžius, kaip ir aplamai matyti Lietuvių teatro amžius buvo tas 10-metis, ypatingas buvo nuo 80-tų iki 90-tų. Tai kažkodėl tai pabaigoje, reiškia, to 10-mečio Mazuras pasiūlė man būti direktoriumi tvarkytoju, nes nu, kažkokia ten nuo to viskas ir prasidėjo, o po to atsirado Mažasis teatras, patalpos va šito teatro ir, reikėjo vėlgi direktoriaus, tai tada Tuminas buvo meno vadovas ir aš pasidariau čia to va teatro direktorius, po to mes su Tuminu
keitėmės, tai nes reikėdavo rotaciją, taip vadinamą, tai tada aš būdavau meno vadovas, o jis direktorius, ir taip rotuodavome, reiškia, nes tai, ką mes dabar turim, va čia kaiminystė šitą nuostabų teatrą, tai yra vis tik tai vėlgi nuo 15 metų mūsų pastovaus darbo, kovos su irgi neleis pameluoti ir Daumantas, tai ir kovas to pačiu Dekanidze, kuris čia buvo paėmęs visą Vilniaus viešbutį ir sakė, jūs čia nebūsit ir kaip Rimas irgi eidavo, reiškia, ir mes dar irgi ant drąsos paėmę į tą restoraną ant kampo ir su juo šnekėtis ir panašiai, šitą brazilišką, čia nebuvo ir nebus jūsų ir iš visko iščinai, bet kaip matom yra Dievas, Dievas tokį, kokį mes tikim, vieni kitokį, antrį dar kitokį, bet jis iš tiesų yra Dievas visiems ir tas teatras yra, tai buvo pirmas teatras, kuris yra pastatytas nepriklausomos Lietuvos metais, o dabar mūsų atkurtos nepriklausomybės antros metais, tai yra didžiulė buvo šventė, didžiulė buvo laimė, taip pat kaip, tai žodžiu, o tas jau karjera į tas jau didesnės politinės aukštumas, tai aišku, tai buvo, reiškia, aš vėlgi per menininkus, per Saulių Šaltenį ir nežiūrint to, kad mes paskui savotiškai susikonfliktavom su juo, bet aš jam esu irgi labai dėkingas, kad jis pakvietė mane tuo metu irgi kaip dramaturgas, kaip jaunas kūrėjas, teatro žinovas ir žinodamas irgi mano, kaip sakyt, visi kūrėjai. Ir jaunas ministras pirmininkas Vagneris, kurį aš po šiai dieną aš laikau vieną iš geriausių premjerų, kuris taip mylėjo kultūrą ir jeigu jos ir nesuprato, bet jis suprato vieną, jai reikia pinigų. Jau jūs ten darykit, ką norit, bet pinigų tikrai jai reikia ir jis negailėtų. Atsirado ir stipendijos tuo metu, atsirado dar kiti fondai, atsirado, daug kas atsirado labai gero, būtent prie Gedimino Vagneriaus ir prie Saulio Šaltenio. Po to mano, reiškia, netgi mūsų nesutarimas su Saulio Šalteniu, jis Gediminas Vagneris pakankamai protingai įsprendė, jis pakvietė mane iš karto pas save, tuo metu vadinasi konsultantas, valstybės konsultantas kultūrai ir aš perėjau vyriausybės rūmus. Ir tokiu būdu aš irgi nuo 96 metų, tai čia dar kitas jubilėjus, vėl, kaip sakau, toj reiškia politikoje sukuosi ir matyti irgi nedaug, turbūt tik tai kanceliariai yra žmonių, kurios ir Lina pažįsta, ir aš pažįstu, kurie, reiškia, tą visą ilgą laiką buvo kartu su manimi, kuriems teko dirbti praktiškai su visais ministrais pirmininkais, kurie buvo po Gediminaus Vagnerio, ar Gedimino Vagnerius, tai buvo ir laikina Irena Degutienė, ir Rolandas Paksas, ir žodžiu, ir Andrius Kubilius, ir po to, žodžiu, visi tie iki antro Kubiliaus, kaip tas dabar liaudis vadina, iki antro Kubiliaus, buvo pauzė, bet ir tai, reiškia, net ir tose pauzėse, kad aš buvau pirmas nacionalinio dramos teatro direktorius, tai vis tiek buvo pozicija tų vadinamų neatlygintino konsultantų vyriausybėje, kažkokias įtakas galėdavai daryti, o įtakų iš tiesų reikėdavo daryti ir ypatingai, kaip nebūtų keista, kai šalis pradeda gyventi geriau, jinai užmiršta kultūrą, tai visos kitos rytis eina į priekį, o kai jai blogai, tada visi prisimena kultūrą, tos kultūros žmonės. Tai lygi taip pat, kaip ir tojais pabaigojo sovietinės eros, tie 80-tieji iki 90-tųjų metų, kai viskas jau žemyn ir ekonomika ir visa kita, atsirado teatras ir iš tiesų tai buvo tokio lygio teatras, kokio nieks neturėjo ir po to dar to teatro legendomis gyvena ir Vakarų Europą ir dabar ir mes patys dar taip gyvename, mes dabar tokio teatro tikrai neturime ir nežinau, kokio reikia sukrėtimo, nes teatras yra sukrėtimų
visuomenės sukretimų menas. Jis nėra, reiškia, šiaip linksmintis ir ateiti pasijokti ir komedijų pabūti. Tai užtektų mums tokių 6 arba 10 domino vykdinių, sėdam ir platojam. Ir taip, reiškia, bet tai, kad žmonės ateina į teatrą, ateina pabūti, kaip aš sakau, jie ateina kaip į šventovę. Ir ta šventovė, šventovė, bažnyčia, jie turi savo taisyklės, tai yra ne ta vieta, kur galima, reiškia, tyčiotis iš žiūrovo, nors tai yra vadinama provokacija, kad aš vat, kažką tai jums tokio dabar vat, iškrėsiu ir tai bus menas. Ir iš karto apie mane parašys, sakys, o čia tai menininkas. O aš tai vadinu vėlgi, prieš susitikimą sakiau, tai yra tokia pigi saviraiška, apie kurią tokios saviraiškos pas mus tikrai Petras Nelės namoje buvo pilna anais laikais, nes tą saviraišką užsiimdavo, reiškia, savo būreliuose arba tokiuose pasėdėjimuose, bet tai nebūdavo niekada į viešumą nešama. O jeigu būdavo viešai kas nors daroma, tai tokie performansai, tai buvo, sakykime, manau, kad ir tas pirmas kūrinys, kurio dar nebuvo aplamai tokio formate pateikimo, tai buvo Mūza namorė, atminties mūza, tai apie sukonstruotas kūrinys pagal, reiškia, įsigyto Gedos tekstą tokį labai įdomų ir iš psichinių ligonių tarybinės enciklopedijos pavyzdžių, kaip šitie ligoniai, nu, kuo jie pasireiškia, jų kalbos, kaip jie kalba, kaip jie, reiškia, pasakoja, kas tas yra, ir iš to aš padariau tokį, kaip vientisą kūrinį su istorija, reiškia, tai va. Tai tas labai šokiruodavo visus ir tas už tai manęs nemylėdavo už tokius dalykus. Taip kad taip ir tęsiasi, kažkaip tai nepalikdavo tie naujai ateinantys premjerai, nepriklausomai kokiai partijai priklausė ir kokie jie būdavo, bet kažkokia pagalba jiems būdavo reikalinga ir kaip ir gerbiamas Petras Dulkys paminėjo, iš tiesų, kai padarai gerą darbą kultūros žmonėms, kultūros sferai, kad ir menkas tas atlyginimų pakėlimas, bet jis vyko 3 metus ir jau ypatingai tai jaučiasi regionas, ypatingai tai jaučiasi kultūros centruose, bibliotekose savivaldybių, kur žmonės ir taip jie bijo, nes dabar, aš nežinau, mes pasiekėm tokį demokratijos laisvę, kad visi bijo kalbėti ir stengiasi tylėti ir nieko nepasakyti, ypatingai regionas, nes jeigu jis tik ką pasakys ne taip prieš ir užgirs meras arba koks nors tenai vicemeras, tai jam grėsia iš darbo netekti, dar kažkokį, nu tai kokį mes pasiekėm lygį aplamai, reiškia, tai kokį čia, kaip sako, ar apie tai dėl to net ir mano mama su įdėti buvo aktyvus, ten visi zarasai žinojo, kad jinai tokia, o po to visi mato, kad viskas taip keičiasi ir viskas tik tai į verslą, nuo žmonių tolyn, bizniai, visa užsienio bizniais, o žmonėms tai reikia kažkaip, nu, kažkokios, kad valdžia, kad mylėtų žmogų reikia, o tos meilės nėra iš valdžios. Bet šitoje vietoje man labai patiko, aš tai galiu tik tai pacituoti, ten buvo vėlgi, kadangi aš vis šiandien paralelės tokias suvedu su Izraeliu, arba, reiškia, su ta pačia Jeruzalė ar Tel Avivu, tai pacituoti vienas buvo labai, jų, reiškia, čia labai ilgas apie tą šalį, reiškia, tokiais trumpais pasisakymais, apie kas ta šalis yra. Ir paskutinis man labai patiko, sako, tai jeigu aš nemyliu politikos, jeigu aš nekenčiu politikų, jeigu aš nekenčiu mokesčių negaliu, jeigu aš keikiu aptarnavimo sferą, jeigu aš keikiu transportą, jeigu aš keikiu dar kas, sako, tai tuo ir pasireiškia mano meilė savo šalį. Taip aš myliu savo Izraelį. Tai aš manau, kad mes irgi taip. Keikėm visus iš eilės, nuo dešinių iki kairiųjų. Jie paskutiniai svoločiai, jie tokie šiandokie. Bet sako, gyventi aš galiu tik tai čia. Ir man čia yra mano vieta, ir aš to tai yra tokia daimė.
Tavo vis darbai, darbai ir darbai, o ta kūryba, kaip tu kada kurti tada? Aš pasakysiu, kad ta kūryba. Bet pasakysiu, reiškia, tokį klausimą norėčiau užduoti, reiškia, ar nežinom, kad yra protas, taip? Žinom? Kodėl gi ne? Ne, tai aš klausiu, visi sako, kad taip, yra protas, taip? Mes tikim, kad yra protas. Ar protą kas nors matė? Tai lygiai tas pats yra, kada sako, reiškia, o kaip tu gali į Dievą tikėti, tu jį matėjai? Jau sako, nemačiau, bet aš tikiu, kad Dievas yra. Tai čia irgi garsaus chirurgo, kuris, reiškia, daug darydavo pagrindinės operacijos, būdavo kaukolės ir taip susidėtingos smegenų operacijos. Tai kai jis buvo labai tikintis ir jo klausdavo, reiškia, tai kaip jūs galite tikėti, jeigu jūs čia toksai, žodžiu, garsus chirurgas, tai čia tai jis ir sakydavo, sako, jau, sako, aš atidarau kaukolę, sako, bet sako, aš tada nematau protą, nors aš žinau, kad protas yra. Aš žinau, kad yra sąžinė, bet aš ten sąžinės nematau. Tai čia tas rusiškai propagandai, tai tarybiniai, kad nu, Gagarinas paskrido į kosmosą ir Dievo nematė. Nėra taip Dievo, jis į pakybą apskrido tušėse. Jokio Dievo nėra. Ant kiek primityviai ir ant kiek mus kvailindavo, primityviai, durnai ir ant kiek ilgėdavo žmonėm, nors iš kitos pusės, kaip sakau, kas buvo gerai tais metais? Kad mes žinojom, ką skaityti, mes žinojom, kokią muziką klausyti, nes reikėdavo skaityti, klausyti visą tai, kas uždrausta. Tai vat būdavo sąrašai visi Solženicynai, arba meistrai ir Margaritos, ir iš vakarų, reiškia, visą tai. Tai būdavo, reiškia, mums aišku, ką reikia klausyti ir skaityti. Ir tos vadinamos samizdatus, vieni kitie perdalinojom ir akademijai, konservatorijai, ir keliaudavo po Lietuvą, ir taip toliau, taip toliau. Tai va, dabar grįšiu prie kūrybos. Tai, kadangi, reiškia, pradėjau nuo Dievo, tai nu, Dievas mums davė du pusrutulius. Jis yra vienas dešinys, kitas kairys. Tai aš taip sakau, kad, reiškia, kaip ir dabartiniam kompiuterį yra vienas, yra du diskai, pagrindinė. Vienas yra procesorius su savo tom, o kitas yra, reiškia, jau tenai darbinis. Tai pat ir žmogus, jis mums, aišku, aš taip taip, aišku, nesuprantu, kodėl jis mums davė tokias galingas smegenis kiekvienam žmogui, kad mes sugebam iš jų panaudoti nuo maksimum, tai jeigu 10%, tai yra labai gerai. Tai kur dar 90? Ir tarp kitų buvo labai gražus filmas amerikono apie tai, kai kažkokia mergina, reiškia, pradėjo pas ją kažkas darytis, kad pas jos smegenų panaudojimo laipsnis vis augo, procentas augo, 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 ir paskui aš užmigau ir nebesimėjau. Bet buvo labai įdomu. Tai va, tai žodžiu, bet aš įdomu, kaip aš ateinu iš ryto į darbą. Ateinu iš ryto į darbą, dirbu, kiek man reikia, nu, ne visada iki 5, nes tai šita reiškia, pareigybė neleidžia laisviau dirbti. Po darbo aš visada, reiškia, perimu iš šito iš kairio į dešinę arba atvirkščiai, aš nežinau, kurį, sakykim, kūryba, gal kūryba yra kūryba, pavadinkim, kad gatvė būtų labiau dešinysis, o darbas yra kairysis. Tai va, tai žodžiu, tiesiog perjungi vieną veiklą į kitą ir dirba kitas pusrutulis. O šitam pasąmonėje viskas tu galvoji, ne tu galvoji, jau tenai vyksta procesas, galvoji apie poįstatyminius aktus, ką reikėtų padaryti, kur nueiti. Iš ryto ateini vėl į darbą, čia tenai vyksta pasąmonėje, kokią tam reikėtų temą galvoti, kaip ten kas tenai, kaip ten vystosi kažkas, tai ir po to, nu, Rytas ir darbo valandos tai yra tarnyba, šiaip man atrodo taip ir turėtų kūrėjas dirbti, o po darbo tu užsiimi tai, kas tau reiškia malonu, gerą, įdomu, visiškai kitą sferą ir taip nebūtina atostogų, nes kam važiuoti tenai kažkur tai Turkijas arba dar kažkur tai, nes tu tiesiog nuo vieno darbo pavyksi dirbdamas kitur. Kai aš sakau, kad nebūtų atostogų, aš visada prisimenu vėlgi savo senelius ir kaimą, ar kada kaimietis važiavo atostogauti kur nors
jis tiesiog negali. Jis pasidėra ūkis, jam reikia tvarkyti. Ir jis pailsi metų kaitos bėgyje. Vasara būna įtempta, ateina ruduo įtemptas, tada žiema biški ramesnė, va čia yra poilsis ir taip metų metais. Jie visiškai kitaip yra viduj sudėlioti, nes kaip ir net ir kai ir dabar tai, tą mano autorinį irgi labai norėjau, kad pusbrolis atvažiuotų. Irgi iš kaimo sako, aš negaliu išvažiuoti tenai 6 valandas, dar pusė, reiškia, mano dėdė irgi ligotas, jis dar prižiūri tą ir dėdę, sako, man ir gyvulis dar reikia sužiūrėti iš šerdį, dėdės negaliu palikti vieną, tai ačiū Dievui, kad kiti važiavo, nes irgi dar giminaičiai. Ir taip, kad tai va, ta kūryba yra taip, kad dirba nepriklausomai nuo manęs tai, ką davė Dievas, o tai, ką sugalvojate, aš irgi, kaip visada sakau, tai yra, aš nesu kompozitorius, aš nesu, reiškia, tai visiškai ne, nu, kaip sako lietuviškas žodis, kad čia vėlgi kažkaip tai, ta, čia pasipūtęs, tas sakau, nu, kaip iš tiesų, aš, nu, man tikras kompozitorius, kaip aš įsivaizduoju, kaip kas turėtų būti tikras kompozitorius, tai yra, tas, kuris atsisėda prie rojelio, jis, reiškia, staiga kaip pagrūros būtinį, aš taip nemokau. Jis kažkaip iš karto rašo natom, pasipartitūrą, čia jis sonatą reikia padaryti, jis kūrė, jis praėjo savaitę, jis jau turi, jis partitūrą turi. Man taip neišeina, aš taip negaliu, aš laukiu, kada man... Aš galiu po natelę kruopščiai galvoti ir paskui susiformuoja tas iš viršaus ateina. Kai sako šiaip tai jau tikintiems ar katalikams nereikia pas ekstrasensus vaikščiai, bet pabandyti viskas įdomu. Tai jis atėjęs man sakė, o, sako, pasišėda ryšį su kosmosu, o, koksai, o. Tai sako, vai, o, ačiū, tai reiškia, iš tiesų, iš tada aš gaunu, iš tiesų, Dievas siunčia, kaip, reiškia, kažkokius, tai ką reikia, siunčia garsus, siunčia mintis, siunčia kūrybinės temas ir tai realizuojasi, būtent aš esu tas transliatorius, kaip ir sakau, vėlgi, dėl žiūrėjų Kotryną, nes kad aš kartuoju ką anksčiau, sakiau, kad paimkim Baką. Nu, tai ar Bakas kada galvojo, kad reiškia, kad va, aš čia dabar būsiu originalus, aš čia dabar va, sugalvosiu tokį, ko dar nieks nesugalvojo. O man labai sėdėjo tiesiog ir darė, kūrė tai, kas jam ateidavo iš aukščiau, nes tai dar, reiškia, aplamai visi šitie didieji kompozitoriai, jie niekad negalvojo, kad būti kažkokiais originalais. Čia yra 20 amžiaus tokie jau atsirado matyti, nu, aš manyčiau, tos prekybos ir net prekybos menų tokia, nu, tai yra, aš, man, pagal mane tai yra, nėra geras dalykas, reiškia, kad dabar aš taip sugalvosiu, kažkaip dar kitaip. Tiesiog yra žmogus dirba ir tikras menininkas jis dirba, bet tai negalvoja. Ir man patiko, reiškia, irgi vieno su pavardė pas mane sudėtinga, bet nesavau, visai gamintis geras. Kada sakė, reiškia, nedarykit nieko madingo, sako, nes nesekite kitų moda, bet kurkite taip ir kurkite iš širdies ir savo protų, kad pamatysit, kad po kurį laiką jūs tapsite madingu ir kiti seks jumis. Bet reikalingas pastovus darbas ir tikėjimas. Ir sako, bet tai turi būti ir širdis, ir protas. Va tas yra. Tai lygiai taip pat yra, kaip sakau, ir kituose interviu, tai man irgi su savo muzika man teko, reiškia, pastoviai būti, eiti, nu ir barė, ir juokėsi, ir galbūt ir šaipėsi, bet tai dabar aš žinau, kad aš buvau teisus, kad tai skamba, kad tai yra mylima, kad tai... Mano tikslas tam koncerte, kuris buvo 5 dieną, tai iš tiesų, aš norėjau, kad žmonės verktų kaip spektaklyje, dėl to yra taip tas koncertas kaip knygos tiesinys, aš tiesiog užmiršau ir mes užmiršom padėkoti, ir aš dėkingas ir Daivai Šabasevičienei ir Rasai Vasinauskaitei, kurios visą tą pavertė kūdu, reiškia, ir
Bet tai, sakau, tas koncertas ir dar norėjusi, kad teatrė aš suprantu. Aš irgi ateinu ir ką nors pamatau, dar muzika užgroja ir žiūrėk, jau čia pradedi traukyti nuosimą, arba, reiškia, jeigu linksma, tai jau šipsuotis visi, bet koncertai pas mus neįprasta, o kaip žmonos kas kartuolandė, sako, aš kaip pradėjau nuo pirmo kūrinio, dar tai atidarys ir verkiaus. Tai ir daugiau buvo tokių žmonių. Buvo daugiau tokių žmonių, kurios sujaudino. Man didžiausias tai pavyzdys tai buvo, kaip sakyt, mano pagyrimas, kokiu aš šiaip tai labai rezervuotai žiūriu į pagyrimus ir ne visada tikiu, kai mane gyrė. Bet sako irgi vietiška patarlė, kad jeigu tave gyrė arba net padvaigžiauja ir taip, tai sako, niekada nenutrauk, visada daug iki galo išsisakyti. Tai man tas buvo pagyrimas arba pasisakymas Davido Gėlingo, kai jis pagrojo mano sonatą violončelį. Tai jis pirmą kartą pagrojo tada piano LT, dar buvo su fortepijonu, dabar jis grojo su orkestru. Ir jis ilgai neišėjo. Ploja salė, kviečia ir jis ilgai neišėjo, paskui išėjo, tai paskui aš klausiau, sakau, kas daug taip ilgai, sako, aš tai galėjau, sako, aš verkiau, sako, man atrodo, kad aš sako, sugrojau visą savo gyvenimą per tą sonatą. Tai pagal mane, tai vat, tokie turėtų būti aplamai, tokie turėtų būti menininko siekiamybė, aplamai, spektakliais, kūriniais, tapyba, nežinau, grafika, bet kuo, kad žmogus pasižiūrėjęs ir pajaustų, kad tam žmogui arba palengvėjo, arba kad jam kažkas tai nusiėmė kažkoks sunkumas, gyvenimiškas sunkumas. Jis turi ateiti į spektaklį, kaip aš sakau, kaip į mišęs, kaip į išpažinti, kad pabūti kartu, kad jis tą negeroją matytų, tik jis matytų, kad tai ir man lygiai taip pat kaip jam. Vat, žiūrėk, ir dar pasižiūriu, sakau, ir man galbūt reikės va taip padaryti, kaip jis padarė. Ir žodžiu, atsigauna žmogus, išeina ir sutvirtėjęs išeina. Tai yra ta savotiška terapija, tai yra ypatingai jos dabar reikia. Tai iš tiesų dabar ne metas, tai yra riebios pasitenkinusios publikos spektakliai yra tokie kaip publikos išvarymas. Tai yra tada, kada jau nebežino ką daryti ir tada menininkas provokuoja tą žiūrovą tokiais, vat, iš tiesų, bet mums sunku, mums visiems sunku. Mums dar tikrai sunku ir dar ilgai bus sunku gyventi, todėl mums mene reikalinga paguoda, reikalingas nusiraminimas, reikalingas kažkoks tai gražus pamokslas. Nežinau, su Nekrošiu vakar ir išreikėjau, sako, Lenkijoje dabar, vat, sako, keista. Patys Lenkai stebėsi nacionaliniam teatre vyksta pono Tado skaitymai. Paprasčiausiai skaitymai. Ir pilna žmonių, visi vakarai išpirkti. Šiai pilna žmonės sėdi paprasčiausiai klausos. Sakau, kodėl? Sakau, todėl, kad visiems nusibodo tas erzinimas, tas specialus, reiškia, dirginimas. Tai to dirginimo, dabar jau baisu, reiškia, jau bijo tos, kaip sakiau, tos šalys, kurios nieko nebijojo, bijo tų sprogimų, to žmonių šaudimo, naikinimo, to baisumo yra tiek aplink, kad norisi kažkaip tai pabūti su kažko, prie kažko gali prisiglausti ir pabūti, apsivalyti, arba pasisemti tvirtybės, pasisemti vilties. Tai va dabar tokia turėtų būti dabar meno užduotis, kad suteikti ramybę ir suteikti viltį. Yra pamai kultūros tarpės. Matau, mes čia šiandien apie ką kalbėjome, pradėjome nuo Mikiškių kaimo, nuo jūsų gimtinės. Kalbėjome ir apie Kauną, ir apie kosmosą, ir apie smegenis, ir apie pusrutulius. Minėjome čia teatro legendas, su kuriais jūs dirbate arba dirbsite, Nekrošius, Truminas, Jacovskis ir taip toliau. Beklausydama supratau, kad mes nieko čia beveik nepasakėme, jūs turbūt mažai išgirdote ir aš pagalvojau, kad reikia turbūt gal antros vakaro dalies kažkurią dieną.
Gal reikia skaityti knygą, kurioje tikrai atrasite tai, ko nepapasakojame. Žinoma, šiandien nesutilpo ir Fausto ateities darbai. Mažai spaudoje gal kas ir skaitėte, kad mūsų Faustui plos Graikijoje Pidauro amfiteatre jo muzikai 14 tūkstančių žiūrovų, nes kartu su Graikijos valstybės aktoriais, su Vachtangovo teatro aktoriais bus statomas karalius Oditas Graikijoje. Valstybės išlaikomas projektas ir būtent ten 14 tūkstančių žiūrovų amfiteatre skambėsimės su Fausto muzika. Vėliau Akropolyje. Tai mes paklokime irgi čia mažoje auditorijoje už Fausto ateitį. Tai aš tikrai dėkingas, nes knyžai grojant mums vėlgi tų gražių kledmeniškų dainų. Dėkingas, kad jūs atėjęs, mes matyti jūs mielą, gerą ir tikrai tos visi mes keičiamės. Ir jūs biškutį pasikeitė, ir aš šiek tiek pasikeitęs, bet vėlgi sako, išmokime iš savęs pašalinti arba išsivalyti tiek mintis, tiek savo vidų nuo neigiamų emocijų. Nes, sako, kas yra, sako, dar reiškia, man patiko Valentino Antanaičiaus, mūsų dailininko posakis, kada čia buvo jo jubiliejus, ir jis sako, nu, sako, aš tai jau seniai šauktynis esu, reiškia, šauktynio amžyje. Nu, tai sako, kad po 60 metų turi jau pasidarai šauktynis, reiškia, šauktynio amžyje. Tai va, tai, bet tai ne senatvė, tu tiesiog šauktynis pasidarai, o reiškia, senatvė yra tai, kad tu nesugebi išsivalyti nuo neigiamų emocijų, nuo neigiamų, jos tave slegia ir tu tiek sąmoniai, tiek, reiškia, tiek širdyje, taip kad čia irgi ne mano sugalvota, tai yra iš tiesų irgi rytiečiai buvo protingi žmonės ir tas yra pasakymas, tai reikia sugebėti išsivalyti nuo to viso neigiamo kažkaip tai išsilaisinti ir tada, kad šiandien pensija tai nesenatvė, ir amžiaus nesenatvė, bet koks amžiaus nesenatvė. Taip kad būkim kartu, džiaukimės, jeigu kažkam sunku, padėkime viens kitam, nuraminkim, kiek galim, nes kartais ramini žmogų, o tas žmogus nežino, kad tam taip negera, taip sunku. Bet ką darys? Nu, jis negali visko žinoti, bet svarbu, kad kada jam palimpėja. Taip kad būkime viens kitam geriai, kaip tai buvo sena, graži jaunimo teatro 80-tuko daina, per kalėdų vyną, per teatro pilką gaurę, pynėmą į jauną vyną, kaip į geltoną stiklo taurę, ir dainavo lingų, o suotis vis ratu, už dorybės malininkų ir už nuolėmę šventų. Visos skyrius stambiau, visi produktai dar stambiau. Kelienas smegenis parašyta čia įsigūrių. Nu, yra toks stebuklingas žodis žydiškas, hebrajiškas. Chaim tai yra gyvenimas. Lechaim tai yra už gyvenimą. Kas geria za zdarobie, į sveikatą, į žydį iš karto už visą gyvenimą, taip sakant, whole things. Ir tos trys dainos, taip trumpai, toks tik mėgliai, būtent apibendrinti būtent šio magiško žodžio. Lechaim, aš nepsilom ir machim. Lechaim. Lechaim, farane gute zachen. Heidig des lachum reglaim, longer machen na lechaim, lechaim, lechaim. Lechaim, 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 lechaim. Lechaim, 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 lechaim.
lechai, palygiau pas heini, lechai, tvarabė men į neinę. Hei, vyklės brachų regalai, malom ir bachna, lechai, lechai, lechai. Dalyvavusiems, dabar kviečiam, turi Faustas Latėnas labai įdomų eksnibrisą savo, tai kas turi, galite, ar norite, ar pageidavote knygutės, tai prašom. Gausite ir autografą. Ir autografą, ir prašom dar pasibūti, pabendrauti, malonu, gerą vakarą.
gyvūlė, zošinku man gyvūlė, zošinku man gyvūlė, mašyja kumšeinbau, zošinku man gyvūlė, zošinku man gyvūlė, zošinku man gyvūlė, mašyja kumšeinbau. Si za dorku kumikai zelke naroni, a su zindigen moshiach gichar kumendet. Oy du tateru in himus tet bli rachmoni, a su moshiach zoi kumen a bisele zu spät. So schön kumen die Geule, so schön kumen die Geule, so schön kumen die Geule, Moschia kum schön baut, so schön kumen die Geule, so schön kumen die Geule, so schön kumen die Geule, Moschia kum schön baut. Stanzen Bämer in die Wälder, Sternen auf dem Himmel, Rebis Reul, der mich um, dreht sich in der Mitte. Und es gibt die Moschee, wo sich die Montrimo. So lernt der Herr unser Tfile, die Kirche. So schön kommen die Geule, so schön kommen die Geule, so schön kommen die Geule. Moschia kum schön bau, so schön kumen die Geule, so schön kumen die Geule, so schön kumen die Geule, Moschia kum schön bau, so schön kumen die Geule, so schön kumen die Geule, so schön kumen die Geule, Moschia kum schön bau, so schön kumen die Geule, so schön kumen die Geule. Schön kommen die Jule, Moschia, gut schön war.